Sveiki. Važiuosim šiandien į Brazausko parką. Sako, ten taip prilėjo, kad medžiai dabar sodinami tiesiai į vandenį. Žiūrėsim, kas ten darosi. Nu, aišku, lyja Lietuvoje tai žiauriai. Nieko nepasakysi, kad sausa. Nu, bet visi važinėja kaip bambizai. Štai mes jau į vietą. Ką čia matom? Labai gražus ežerėlis. O čia dar daugiau balučių. Kaip parkas? Iški balų per daug. Balų per daug, ar ne? Nu, tai iš jūs. Iš jūs? Fontanas, dar vienas. Labą dieną. Fontaną paleisim? Ne? Apšvietimą darom fontaną. Apšvietimą? Jo, va, šitą plebantės apsipėdė. Šitas mažytas. Jau čia žiemai gerai bus čia žyko. Gali uždegs nuo. Čia labai gražiai atrodo gėlės. Baloj. Greičiau prikis gal? Gal ir vasara gražu bus. Tik ką reiškia pavadinimas. Važiuodamas pakeliui pas draugelį negaliu nepasidalinti. Pastovė Kaišiadorių problema. Tai šiukšlės. Šiukšlės, kur tik nori, važiuoji vien šiukšlės, šiukšlės. Atrodo, čianais nėra kam tvarkyti, nėra kam žiūrėti, nėra jokios tvarkos.